Sveiki atvykę į Matulio virtuvėlę. Nesimatėm labai ilgai, net nežinau kada. Tikrai ilgai nesimatėm. Eikime iškart prie reikalo, nėra čia ką ilgai bazaryt, man atrodo. Visi susirinkus vis tiek pažiūrėti, kaip aš gaminu. O šį kartą mes gaminsime vat iš tiek tik tais dalykų. Mes nieko net nepirkome, nes niekam neįdomu, kas kiek kainuoja. Man atrodo, šiaip brangiausias dalykas čia būtų šiaip lašiša. Nieko nepirkom, viską augim. Viskas yra pyzdinta. Ir turim dar ryžių šituos popieriukus, tai šitie turbūt aitų antri pagal brangumą čia. Iš eilės. Žodžiu, o ką mes gaminsime? Mes gaminsime vietnamietiškus spring rollsus. Jeigu nežinote, kas yra vietnamietiški spring rollsai, aš jums parodysiu, nes esu vieną kartą valgęs, bet ne pats gaminau. Pažiūrėsime, kaip seksis man pagaminti juos. O dabar keliaukime prie antro stepo. Antras stepas, nusiplaukime produktus. Viso agurko reikės? Taip plaut pusę agurko? Tai viso nuplaut. Aš galiu pusę agurko nuplauti, viso nereikės. Tai vis tiek čiupinėsi. Agurasas. Ką? Tas plovimas toks, tai žinai. Tinka. Paprika. Salotas gal vėliau plausim. Nu ką, viskas, nuplovom daržovės, dabar reikia susiruošti viską, tai iš esmės įsiskaptuot papriką, morką nusiskust, agurką atsipjaut. Šitas popieriuks žiauriai plonas yra. Kadangi jis baisiai plonas, tai reikia kuo smulkiau supjaustyti visas daržovės. Nu, te va. Salotą, papriką, agurką, pomidorus, morkas. Reikia kuo smulkiau, tai nežinau, bandysiu kartuot, kad gautųsi va taip va. Čia gal krabas, bet apsimeskime, kad čia morka, agurkas va išlindęs ir salota. Kuriuo čia peiliu patogiau? Juodu? Aš tai žaliu viską pjaustu. Kokiu žaliu? Šituo? Nu, ne. Šituo? Ne. Šituo? Taip. Čia baltas. Tai nusiaštriu. Nerei. Jo praeitą kartą prisipiso prie manis, kai aštrino peilį, atsimenu šiaip. Kažką ten sakė. Ateik, paaštrysi. Geriau gal mokė aštrį tas, kuris ten bazarino, atsimenu komentaruose. Pažiūrėsiu, kaip jis aštrina. Kas kaip nori, tas taip skuta, aš tai skutu su skutekliu, su peiliu, aš jeigu skušiau, tai žinau kaip tos morkus galimai net nebeliktų. Čia greitas procesas, jau ant skutimo tai atidirbės aš, su tokia kepurėta negali nemokėti skus. Iš labai daug nereik nuskus, gerai, čia sveikiau jau nebus. Bet dabar kuriam čia lygį? Ta prasme, tai tu daryk taip, kaip skutai. Tokiais? Didesniais galima. Tarp. Va tokius dėsim? Nu, taip. Rimtai? Taip. Nu, žinau, gal ir jau fainiau. Galbūt čia lietai. Tai jau suk morką šonu, tai tau dideli labai gaunasi. Tu ko planešnius dary? Yra tu varyk. Gerai, šefas. Plius minus, kiek jau reikia? Nu, tai čia dabar čiū nei vienai porcijai dar kol kas nepadarėjai. O tai kaip, kai per storį gabalai? Ne, bet tiesiog... Mes jau čia sėdėm 10 minučių, ar ne vienos, va tokio dydžio morkos nesutarkavai. Nesuskutu, blė, tai sutarkuoti. Jei galėčiau tarkuoti, sutarkuočiau. Kiek tu sakai, tau užtruks šitą receptą pagamint, kaip prieš pradedant? Man sutraukia pirštą, žiai. Rodi. Čia va, kabinu. Atsibodo, tikrai skusnu. Pizda. Sėdės kutais morkas, jis sėdės 10 vakarų. Nu, mums gal gečiam jis. Papilmuosiu to. Būsiu aš operatorius, režisiorius. Nes dabar ta morka, čia dabar vėl skust. Backgroundai gali būti šitą muzikėlį. Negali, copyrights. Disney'os copyrights. Ką? Mirė Disney. Galima naudoti. Tau jis mėgiai. Galima naudoti, aš tau skau, taigi už tai dabar su Mikiu viską daro. Gali naudoti tuos, kam sėja 100 metų, tai da tik Mikiu sėjau. Tai tu pasim kokią tik tokią neversiją. Tai iš vis. Kur, su mėjau. Mamiau, mėjau, mamiau, mėjau, mamiau, mėjau, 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 ne. O šiuo momentu dar groja? Ne. Mamiau, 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 mamiau. Šiuo net vaidinu į ritmą. Mamiau, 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 mamiau. Ką žanduose? Pietukų įsidėjo. Muzamel. Muzamel. Trump. Hasan. Amerika. Mr. Greedy. Nedrebi, kvaizdo žmonį.
Taip įkino kurva žmonė. O girdžiu, nedrebi, vaizdu, sakau. Ką? Tai ką man daryti? Nu, nedrebi. Aš laikau tiesą. Gajam. Gana. Nu jo. Čia kruokštumų reikalaujantis šiaip dalykas. Kažkaip agurkas neįsikalinėja. Dar važiai Hasanas taip daro. Nu jo, judam prie paprikos. Smulkiai. Normaliai. Vieni smulkiau, kiti stambiau. Nu. Atidariau. Nu, kaip sekas tas paprikas susidraugo? Su jie tai lengviau. Nu. O kiek čia paprikos reikės? Viskai stambu, kaip jėlas, taip lemba. Nu, tai jau yra kaip yra. Bet jau kvepia laškiai. Kas čia vyksta? Dar tu su ta skūra val. Valgysi. Matai su lašiša problema, kad jinai trupa. Bus plėšyta lašiša, tiem gai. Pusės sudraskyta, pusės apjaustyta, nu faina. Ką tik matyt, kaip kuglys geria? Čia penkiamečiai vaikai taip geria. Kas? Vaikai vis laiką geria. Nu tai čia šitaip geria, jeigu tu nori survivint. Taip, ponu, bils. Savęs kovoj, paročiu, da, dabar geriau atrodo. Dabar sunkioji dalis pagal tave neprasidės. Aš tau parodysiu, kiek čia lengva. Čia lapas? Čia lapas? Ar čia lapas? Galbūt čia lapas. Aš šiaip matęs, kaip žinai, kaip plauna, žiai. Taip va, nuplauna. O tada... Kaip vantas, purto. Čia nuplovė, taigi čia galėjai neplau. Ir prisipilkė vandens. Į lėkštę. Taip. Užteks? Ne, pilna lėkštė. Užtenka ką? Nematau, nu tai pilna lėkštė. Kurva dreba. Užteks. Nejuokyk, nes priliesiu. Nu vis tiek turėjai priliet. Valyk. Tu visai nesigaudai. Nu? Pasim kitą lėkštę, į kurią serviruosi. Nu, ir imi ryžių popierių. Nesulaužyk tik tais. Jis lankstos jau. Smerk į vandenį. Visa? Mhm. Apsuk kitą pusę. Im greičiau, kol nesumirku. Kitą pusę. Taip, apsukau. Ta prasme, nėra to. Skiek kitą pusę. Nu, dabar biškai pamerkyk jisą. Suminkštėjau. Nu, ir dabar dėdiesi ingredientus į vieną kraštą. Kaip nori? Uždėk salotą. Ta prasme, kaip nori? An jos dėk, nežinau, morkų, tada lašišos, agurkų. Lašišos dėk. Ei. Tai galėjai pasakyt, kad aš čia, blėti, iki bridės, iki kurva, iki kaklų, tam vandenį guliu. Jau ranka permirka. Prilaikyk daržovės, nu, kitą pusę daržovių. Nu, ir dabar kurioj pusėj daugiau lieka popieriaus, toj daugiau. Šito? Tai iš tos pusės tada pradėjai lankstyti. Tik nesuplėši. Ne, ne iki šito galo, iki šito galo. Nu, ir dabar suraitykit. Ruliuką padaryk. Šitą pusę? Visą jau dabar. Nesuplėšim. Nu, kažkas. Gerai, nu, neblogai visai. Čia spring rollsas? Jo, visai neblogai. Tai gal mažiau reikia visko krauti? Ne, nu, tu gerai viskas. Bet čia dar bakūžai to. Čia miegmaišis. Viskas gerai. Miniatiūrinis. Šiaip neblogas. Nu, neblogas, ne? Tikėjai, bus blogiau? Jo, šiaip atvirai, tai, nu, ta prasme, nu, nėra pats gražiausias, bet maniau bus blogiau. Nu, tai, žinai, negali žmogus visur būti talentingas. Gali. Bet tu gali, matom. Gali. Nu. Visko bišį gal per daug turim. Man atrodo, tiek lapelių neturėsim tų plokštelių. Turėsim tikrai. Galim biznį atsidaryti dabar savo.
šitų. Nežinau, kas pirks, iš tikrųjų čia savotiškas skonis yra toks. Tau turi patikti arba nepatikti. Nu, tai kebabai irgi tas pats. Nu jo, jo, dar priklausiu, ką tu įdėsi, žinai, per ingredientą. Arba zeba, arba ne. O tu nori pasakyti praeitą kartą, kaip darėti tau plyšo? Vienas plyšo, jo. Matysi, mane plyšo niekas. Niekas man neplyšo. O ką reiškia plyšo? Biškiai tą prasme įplyšo ar plyšo visiškai? Nu, kraštas įplyšo, tai užvynioju. Tai dabar nefilmuok iš tų. Parodyk. Ne. Parodykit. Nu, salotą išlindu. Prisivazalino konkrečiai. Šitas jau toks slabnesnis bus, matau. Bus mažesnio dydžio, bet bus pats viens geresnių. Kodėl? Nes bus nu, toks pavyzdinis. Nu, tai kuo jis skiriasi nuo kitų, na, išskyrus tai, kad mažesnis. Šitą su meilė dariau. Ir šitas kvėpė. Ai, įdomu faktą, žinau, šiaip juos, apie šitos. Karočia, iš jų daromi yra šitie apvalkalai. Sąsvinių knygų, kurį laminuoja. Šiaip va, kuo toliau į tolimesnius gabaliukus matosi suvalkietiškas gobšumą. Ne, nu, tai aš tai norėčiau, kad mes su šitai dar rolsais išgyventume bent 4 dienas. Tu galėsi valgyti žiais. Na, čia toks va. Džentlmenas. Džentlmenas. Bet kad visus jau burną lietai, tai kaip jau čia dabar? Kuo? Visus kažkodėl burną palieti. Dabar. Aš tik pavostau. Aš tik pavostau ar pavyko. Šis gera. Gerai. Liko dabar apibarstyti sezamą. Negaliu patikėti. Gausi tikrai gan lengvai. Aš manau, žinau, kad straglinti žymė labiau. Normaliai prikliuo. Daugiau. Jau skonio irgi daug. Mes nelabai daug turim. Pakankamai turim. Ne, jau va kur jau kur, bet ant klijavimo taip. Zlastis kažkokia. Gal nesimančia. Šefukas jum turi sojus padažo. Dark, tamsus, tai nežinau, nebus kartesnis. Wasabi pasta. Kas nori pasigardinti wasabiku, aš ne. Man užtek tik tais padažiuko. Nes aš aštrai nevalgo. Inliekime. What the fuck? Atrabotkiai mano mašinė taip pat atrodo. Smarviai. Oik tu savo. Nepirksim daugiau tamsaus. Man tai skanus. Bet smirda. Čia kojos, nes stambiausios. Čia rankos, nes viena stambia kita kuda. O čia galva mažytė. Įmerkiam. Nedaug, nedaug. O. Nedaug, man daug nereikia, nes aš nepasitikiu, kol karšta soja. Ir ragaujam. Gerai, kapsinu visko atsikandau. Gerai. Matau, kad ir... Nu, visiškai visko, kas ir viduje. Nu, iš viso gerai. Paprika, aš iš viso labai gerai jaučiasi. Aš galiu garantuoti, kad nuo 5 tai čia persėdimas vienam, tai bele koks. Žiaurus, iš tikrųjų. Jaučiu, 3 yra jau kur tu. Man gana, gal netgi 2. Tai šiaip va toksai kaip užkandis. Kai svečius kažkas atvaro, žiauriai jaučiu geras dalykėlis. Mes to nesam da bandę, mes jį patys vargę. Bet geras. Nu, tikrai nėra kažkoks labai itin brangus padaryti. Sakyčiau, kad įmanoma per pusvalandį padaryti. Tai overall žiauriai skanu. 10, ką žinau, nėčiai ką apgaudinėti. Tikrai 10, man ir patinka, ir tinka. Norėčiau dar ir su krabų lasdelėm pabandyti iš tikrųjų, čia tektų irgi, nu visi tėvo tokie dalykai, krevetė, belekaučių sojitų, čia visi tėvo jūrų gyrybės visų sojitų labai skaniai, galima citrina dar apsilašyti, jau net nebejoju, jo, liuks, nėra kad čia daugiau pizdėlėti juokaut, jeigu patiko vaizdo įrašas, paspauskite laiką, paspauskite subscribe, nes virtuvėlės sugrįžtų. Taip pat nepamirškite, kad publikuoju ir atskirą turinį į Contribee. Kiekvieną ketvirtadienį naujos serijos. Nesakysiu kas, norėsit patys įsiaiškysit. Linką paliksiu aprašyme ir susimatysim jau greitai. Iki. Ant keturių vežlys ropoja, ant keturių saugų